Labas vakaras, maloniai kviečiame praleisti pusvalandį kartu su dviračio žiniom. Kaip aš norėčiau pagal kokius tai kriterijus pasirinkti kitokį geresnį eterio porininką, kad ir pasisveikinimai sveikesnį būtų. Kažką dabar per priekaištą, tai nepatinka, iki tvon iš studijos, iš televizijos ir iš gerbimo eterio. Galvojai, man dabar golą įmušai. Palaukit, Cūrski, kodėl jūs kalbate Kauno mero Matijošaičio citatomis? Noriu truputį tokio bachūriško kitumo įgauti. Matijošaitisgi neprasileido nuo žurnalisto. Golą. Man tai įdomesnis klausimas. Kaip Matijošaitis atsirinktų žurnalistų su sveikais klausimais? Nu, tai čia labai paprasta. Žinot, kad Matijošaitis turi kiaušinių fabriką ir ten tikrina kiaušinių kietumą. Nu, žinot, kaip tai daroma? Nu, matyt, reikia palaikyti kiaušinį virš lempų, prie lemputės ir tada, jeigu prie jo yra prilipęs koks nors kakutis, tas kiaušinis automatiškai yra atiduodamas į Bankucheno cechą. Tai lygiai taip pat Matijošaitis atsirinktų ir žurnalistus? Pašviestų su lemputė iš apačios. Ir žiūrėtų, ar nėra kakučio. Nu, aš tai, ką mes be jokių lempučių atrinkom šiandien į laidą. Tūkstančių Lietuvos jaunuolių fizinė forma tokia paprasta, kad jos negalima vadinti nei fizinė, nei forma. Žmonių nupirktą Bairaktarą bus galima apžiūrėti na Pučkorio atodangos. Ar abiturientai tai ir egzaminio rašinių tiemų pasigėdo klausimų apie kanapės ir partnerystę? Cūrski, Lietuva ruošiasi padidinti šauktinių skaičių, bet kai patikrino būsimųjų šauktinių sveikatą, tai norisi šaukti, kad sveikata labai prasta. Serga jaunimas? Siltas jaunimas, labai prasta ištvermė, kuri kariuomenė yra svarbiausias dalykas, nu, po šautuvo. Yra du keliai, arba stiprinti jaunuolius, arba pirkti tik tais lengvąją ginkluotę, kad paneštų. Būsimųjų šauktinių tyrimas atskleidė gąsdinančius duomenis. Jaunuolių fizinė būklė yra ypač prasta. Jiems labai labai trūksta fizinės ištvermės. Taigi, apie tai aš tiesą sakant, tai fizinės ištvermės ir apie tai aš pasikalbėsiu su švietimo ir mokslo ir sporto ministerijos atstovu. Taip, palau. Palaukit truputėlį, aš dar nebaigiau. Apie tai kalbėsiuosi su švietimo mokslo ir sporto ministerijos atstovu, atsakingu būtent už sportą, Svarūnu Robiu. Tai jau ateiti galit, jau! Apie tai kalbėsiuosi mokslo ir sporto ministerijos atstovu, Svarūnu Robiu. Sveiks tamst! Aha, sakykite, tai kaipgi ministerija sureagavo į tokius sveikatos patikrinimo duomenis? Šiaip tai nėra ko stebėtis, kai daugumos dvyliktokų vienintelis kardio pratimas yra jaudulys prieš baigiamusius egzaminus. Ar ministerija turi planą, kaip pataisyti padėtį? Nu, matot, prieš keletą metų visus labai šokiravo prasti matematikos egzaminų rezultatai. Tada visas švietimo sektorius susijėmė ir rezultatai pagerėjo. Nu, kiek pagerėjo, aš negaliu pasakyti. Matematikų aš taip ir likau silpnas. Bet manau, kad lygiai taip pat mes pagerinsim ir jaunuolių fizinę būklę. Kaip? Fizinis lavinimas taps pačiu svarbiausiu lavinimu. Fizinio pamokos vyks kasdien. Palaukit kasdien? Taip, ryte ir po pietų. O, du kartus? Taip, pirmoji pamoka visada bus fizinis. O paskutinė pamoka visada bus fizinis. Jeigu reikės fizinio lavinimą, integruosim ir į kitas pamokas. Taip, norėčiau pavyzdžių. Kaip žinote, mokiniai geriausiai išlaiko anglų kalbos egzaminą. Nes anglų kalbos egzaminai ruošiasi žiūrėdami Netflix'ą ir YouTube'ą. Tai reiškia, kad reikia padaryti, kad anglų kalbos pamokos vyktų sporto salėje. Tik būtų vedamos anglų kalba. Įdomu, fizinio lavinimo pamokos anglų kalba. Fizinio lavinimo mokytojams jau yra išdalinti lapeliai su svarbiausiais angliškais terminais. Pavyzdžiui, run, forest, run, kas išvertus reiškia bėgimas miške. Pušapai, pulapai, svinanda, joga ir go, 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 go. Čia dar vertimas ruošiamas. Be anglų kalbos, kokios dar pamokos bus sujungtos su fizinio lavinimo? Biologijos.
Nuo šiol biologijos pamokos vyks skautų ir jėgerių naktiniuose žygiuose į pelkes ir plaukimu baidarėmis upę. Skamba įdomiai. Ask. Aišku, kad įdomiai. Taip pat nuo šiol fizinio lavinimo mokytojas uždavinės vaikams namų darbus. Kokius namų darbus? Nu kai, lipti medį, išsimaudyti ežere, pasivažinėti dviračiu, kad vaikai nesidėtų namie užsidarę. Tai, žodžiu, kas mūsų laikais buvo pramoga, dabar yra namų darbai. O kas buvo bausmė sėdėti uždarytam namie, tai šiandien yra didžiausia laimė. O, gerai, kad užsiminėt apie bausmes. Tai vat, už nusirašinėjimą, už netliktus namų darbus, nuo šiol nebus mokiniai paliekami nei po pamokų, nebus rašomos pastabos ar tėvai kviečiami į mokyklą, ne. Visos bausmės bus skiriamos pasinaudojant, panaudojant, išnaudojant ratų sistemą. O kokia čia dar ratų sistema? Stadionų ratų. Nu taip, nepadarėjai fizikos namų darbo, bėgi 5 ratus. Pavlavai pamoką, bėgi 3 ratus, pagavo rūkant, bėga 8 ratus, na ir taip toliau, taip toliau. O, tai žodžiu, per bausmes ir namų darbus gerinsite jaunuolių fizinę būklę. Nu, sportuojant svarbiausia yra motivacija. Suprantat? Todėl nuo kitų metų brandos atestatą gaus tik tai tie, ne tik tai tie, tai yra tik ir tie, ir ne, kaip čia jau, tik tai tie, kurie išlaikys ne tik tai brandos egzaminą, bet ir tie, kurie Galiu aš nuo pradžių? Aš matau, kad jūs nesupratot. Nuo kitų metų brandos atestatą gaus ne tik tai tie, kurie išlaikė brandos egzaminą, bet ir nubėgo maratoną. Va, pilną maratoną. Vau! Wow. Tai čia man pačiam vau. Wow. Tai čia bus toksai kaip ir gimnazijos triatlonas. Matematika, lietuvių rašinys ir bėgimas. Todėl patarimas tėveliams. Kai rudenį užrašinėsite vaikus į būrelius, tai visokias robotikas ar ten dailės, geriau neužrašinėkit, užrašinėkit į sportą. Tegul vaikai ruošiasi. Maratonas, ilga distancija. Ir visa tai dėl to, kad į kariuomenę ateitų geriau pasiruošę jaunuoliai. Nu, supraskit, kad ne visi galės prie planšetės valdyti Bairaktarą. Bairaktaras yra tik vienas ir tas pats bus atiduotas Ukrainai. No, o snaiperių, pavyzdžiui, iš vis kariuomeniai beveik nėra iš kur ruošti. Nes dar nuo mokyklos jau kas antras vaikas yra trumparegis. O ar užteks jūsų išvardintų priemonių, kad jaunuolis taptų tvirtesnis ir ištvermingesnis? Žiūrėsime, matuosime, skaičiuosime. Jeigu pamatysime, kad progreso nėra, tada sportą iš švietimo mokslo ir sporto ministerijos perduosim į krašto apsaugos ministeriją. O ten tie jau patikėkit, susitvarkys. Įdomu, mokyklas kuruos kariuomenė. Įves naują tvarką. Kuo šauktinis yra stipresnis, tuo trumpesnė jo tarnyba. Suprantat? Nu, tai čia yra labai aišku. Pavyzdžiui, jeigu tu pasidarai kokį 20 prisitraukimų, 50 atsispaudimų arba 10 km nubėgi per kokias 40 minučių, tada tu tarnauji trumpiau, pavyzdžiui, pusę metų. O jeigu prisitrauki arba atsispaudė, arba iš vis pabėgi sunkiau, tada tarnauji žymiai ilgiau, kad ir 2 metus. Tai kągi, labai dėkojame švietimo mokslo ir sporto ministerijos atstovui sportui, Svarūnui Roviui. Ačiū jums. Ačiū, ačiū. Ačiū, ačiū. Viso gero. Vaikai, nepamirškit, kad svarbiausia yra mokytis. Ir mokytis, tai, ir sportuoti. Mauzeriui, aš prisipažinsiu, kad ilgai laikiausi, bet vis dėlto prisipažinsiu, kad visą tai prasimušė ir pro mano storą odą. Kas prasimušė? Geroji propaganda, kad reikia remti Ukrainą. Kad nesvarbu stagnacija ir infliacija, o reikia remti Ukrainos naciją. Labai džiaugiuosi ir už jumis, ir už Ukrainą, ir kuriam čia fondui jumis paukojot. Aš dar nepaukoju, aš po kol kas tik tais darausi po aukojimo planą. Tai užvedėt Excelio failą kompiuteryje, ar subraižėt linijas languotam sasvinį? Ne, aš galvoju, kaip pasikeisti tavo kasdienybės įpročius, kad prasidėtų aukojimas. Bandysit atlaisvinti šitų apyvartinių lėšų?
Jūs nebandykit čia kalbėti kaip koks Mačiulis ar Mauricas. Jūs nepamirškit, kad esat viso labo tik tai Mauzeris. Nu tai, koks jūsų planas? Planas tas, kad kas antras priduotas į depozitą butelis bus perduotas paramai. Šiaip tai akcija priduok tarą, nupirk bairaktarą baigėsi. Tai gal bus nauja. Vartok vyną, nupirk džiavelyną. Žinau, kad pusės depozito atidavimas jau jums, tai jau toks tikrai didelis žestas. Kuris parodo didelę ir gerą mano širdį. Bet ką jau padarysi, aš toks esu. Aš jums turiu dar geresnį Ukrainos rėmimo prenumeratos planą. Sumažinkite alaus vartojimą per pusę sutaupytas lėšas, skirkite Ukrainos paramą. Nesupratau. Nu, perkate dvigubai mažiau alaus, atlikusius pinigėlius pervedate į frontą. Aš nesu nei Mačiulis. Nei Mauricas, bet šitą jūsų pasiūlytą formulą rodo, kad aš turėčiau suvartuoti dvigubai mažiau alaus. Na. Ir rėmimas turi būti adekvatus ir atitikti sveiko proto kriterijus. Na, aš tik pasiūliau. Eurika, sprendimas rastas. Aš turiu ne tik tais didelę širdį, bet ir didelės smegenys. Žinau, ką reikia daryti. Nu, tai pasidalinkit tada nušvitimu. Reikia padvigubinti išgeriamo alaus kiekį. Ta padvigubinta, padidinta alaus kiekį reikia tada sumažinti per pus, kad grįžtum į šios dienos kiekius. A, susidariusi skirtumą paukoti šitam, kur sakiau. Nu, bet tai reikš, kad gyvensit kaip dabar. Tai iš kur pas jumis atsiras papildomų lėšų aukojimui? Aš atimsiu iš Surskiuko dienpinigius. Man negaila. Tegul mato, koks tėtis yra geras žmogus, peliukas. Mauzeris, žiūrėkit, a jūs gal irgi užsikrėskit mano gerumų. Paskolinkit man 10 eurų. Kilniam tikslui. Pirksiu alų. Galvoja, peliukas. A vienas gersit. Nu, jums galėsiu palikti ant dugą. Su musiam ir seiliam. A, jau buvau traukiau piniginę. Aš pajokavau. Jo, viskas, kas pasakyta, tas pasakyta. At jūs vis tik tai esat tas, vat kaip... Jūsų bajeriais atsargiai, žinokit. Aš vat tokius, kaip jūs, pasakysiu jums, pelių Jėzus iš pelių bažnyčios išvarė kartu su muitininkais ir tom, kur negražiai daro. Su šluota patį reiktų išvaryti šitos studijos. Oi, šlavėjas atsirado. Pats durnius. Sūrskio, jumis skaitėt, kad Andrius Tapinas kvietė prezidentą Nausėdą į transliaciją, kur rinko pinigus bairaktarui. Tai prezidentas taip mandagiai atsisakė. Nu, tai jūs nepradėkit čia dabar skleis gandų. Prezidentas aiškiai pasakė, kad palaiko iniciatyvą. Kaip palaiko? Nu, kaip, palaiko, kaip. Nu, abiem rankom ir vienu Twitteriu. Bairaktar. O, jūsų ekscelencija, tai jūs jau ką, dirbate taip anksti ryte su dokumentais ir po laisvų ir saugių taikių dangumi? Ką tu ten klausai, poviliuk? A, čia ukrainietiška daina, Bairaktar. O turėtum manęs klausyt, aš juk tavo tiesioginis viršininkas. Oi, atleiskite, jūsų ekscelencija, tikrai. Aš tiesiog vis dar užsivedęs. Savaitgalį taip paukojau pinigus, taip paukojau, tada susiskambinau su kaimynais, paklausiau, kiek jie paukojo. Nu, kai paaiškėjo, kad jie dar daugiau paukojo, tada aš vėl aukojau, nu tai taip, taip prasidėjo varžybos. Buvo nuostabu. Nuostabu? O, tai nebuvau taip užsivedęs, žinau, kad nuo to laiko, kai pinigus aukojau Ušacko rinkimų kompanijai. Nu, nes aš jo labai tikėjau. Nu, bet tas Andrius Tapinas, klausykit, nu, vat gerai sugalvojo, ar ne? Poviliuk. Mes turime rūpintis 2,800,000 savo piliečių, o ne atskirai paimtų Andrium Tapinu. Ta, bet aš tik tai sakau, kad na, toks žmogus kaip Andrius Tapinas galėtų Lietuvos politikoje labai daug padaryti. Tai gal netgi daugiau negu Ušackas arba kas nors kitas. Valdyk savo mintis ir emocijas, poveiniuk. Tai taip, aš atsiprašau, aš tik norėjau pasakyti, kad kai paskutinį kartą nesusivaldžiau, tai perėjau iš Ušacko į jūsų komandą. Gana, baigiam šitą nereikšmingą rytinį pokalbį. Pereikime prie dienos darbų. Dėl ko šiandien galima išbarti Šimonytės vyriausybę? Na, aš dar šiandien netikrinau.
Na, bet Šimonytės ministrai labai neblogai metėsi Bajraktarui. Jūs juk irgi prisidėjote prie bepilotės skraidyklės pirkimo, ar ne? Kas čia per suktas klausimas, povelniuk? Aš labai atsiprašau, tiesiog gal netai paklausiau, norėjau pasakyti, tai kiek prisidėjote? To neįmanoma išmatuoti. Nu, įmanoma, jeigu matuosime eurais. Tai daugiau nei skaičiai, tai tautos vienybė. Na taip, na, mes ne tik nupirksime Bajraktarą, bet ir pasidarėme puikiausią reklamą visame pasaulyje. Dabar apie mūsų tą iniciatyvą kalba visi. Ramiau, poviliuk. Nacionaliniame transliuotojuje uždrausta reklama. Juk taip? Žinot, mes padarėme reklamą ne tik Lietuvai, bet ir pačiam Bajraktarui. Vat, sakau, galėtų Turkija vat, už tokią pasaulinę reklamą vat, kokią nuolaidą padaryti? Gal, pavyzdžiui, pridėti kokių priedų nemokamai mūsų Bajraktarą? O, puiki mintis, poviliuk. Paskambink viceministrui Simaškai ir pasakyk, kad paskambintų Bajraktaro gamintojams ir praneštų papildomos raketos už reklamą. Puikiai sugalvojau. Čia, tai čia aš sugalvojau. Ką sakai, poviliuk? Aš tik sakiau, kad geros idėjos gimsta geroje galvoje. Tai ir būk šalia manęs, poviliuk. Tu išmoksi gerai viską sugalvoti. Tai kaip ten dėl Šimonytės kritikavimo? Nieko, dar pažiūrėsiu, bet norėjau paklausti dar vieną klausimą, prezidente. Žiūrėkit, o kaip dėl, vat, girdėjau, kad Andrius Tapinas jūs kvietė į tiesioginę transliaciją, kad paragintumėte žmonės, na, aukoti. Ar tai tiesa? Poviliuk, man skambina daug žmonių. Aš esu visos Lietuvos prezidentas, visų 2 800 000 prezidentas, o ne tik atskirai paimto Andriaus Tapino. Bet tai kodėl jūs nesutikote? Povelniuk, poviliuk, aš juk prezidentas. Ar tu bent įsivaizduoji, kiek aš darbo turiu? Be to, ta transliacija buvo vakare, jau kur tai po 22 valandos. Negaliugi dėl Bajraktaro praleisti dviračio žinių, gal mane rodys. Tas tai taip, bet aš sakau, kad na, būtų buvę gražu, jeigu jūs kartu būtumėte paraginęs rinkti pinigus. Rinkti pinigus? Kaulyti žmonių? Na jau ne, Danas Nausėda niekada neišties rankos. Tada ištiesite kojas. Ką? Jokauju. Čia citata, iš 12 kėdžių. Poviliuk, tugi puikiai žinai, kad manęs nedomina 12 kėdžių. Mane domina vienintelė kėdė. Ši. Ir kaip joje pasilikti antrą kadenciją. Žinot ką, o gal jūs paraginkite žmonės rinkti pinigus antram Bajraktarui? Nu čia taip, antras kartas, antras turas. Na, antras turas tai jūsų stiprybė. Ne, ne, poviliuk. Likime prie to Bajraktar, kuriam pinigai jau surinkti. Taip, taip, bet ten buvo Andriaus Tapino iniciatyva, o čia būtų vat, prezidento. Poviliuk, primink man, kas yra vyriausias Lietuvos ginkluotojų pajėgų vadas? Prezidentas. O Bajraktar yra ginkluotoji pajėga? Yra. Vadinasi, Bajraktar vadovauju aš, o ne koks nors atskirai paimtas Andrius Tapinas. Jūs vadovaujate? Taip, ir aš kaip ginkluotojų pajėgų vadas priimu sprendimą dėl Bajraktar. Kokį sprendimą? Kokios jis turėtų būti spalvos. Bet Bajraktarą visą laiką daro baltą. Tik jau ne Lietuvos Bajraktar. Mūsiškis bus nudažytas mėlynai, nors ne, žaliai. Bendrai mėlynai, kad rusai galvotų, kad ten tik dangaus lopinėlis. Arba ne, geriau žaliai, kad atrodytų kaip medžio viršūnė. Paskambinsiu Dianą, ji labai gerai spalvas derina. Jos paklausiu, o tu poviliuk eik dirbti. Šimonytės vyriausybė pati nepasikritikuos. Bajraktar. Bajraktar. Зі сходу припхались до нас барани для восстановления великой страны. Сурски, гал покалбекім апе лietuvių kalbos ir literatūros brandos egzaminą. Galim pakalbėti, klauskite, kas domina. Nors tiesa, kad paties gerbiamas Surskiukas kaip ir laikė mano paminėtą į egzaminą. Dabar galvoju, kad man čia gola įmušė, aha. Klauskite mane apie egzamino temas. Nu gerai, tai kaip atsvertinat egzamino temas? Aš atsakysiu taip. Kaip gerai, kad galėčiau atrinkti temas pagal kokius tai kriterijus. Tada gal biskutuką sveikesnės temas būtų. Nu, kuom jums nepatiko? Pasigedot Sigitos
šito Sigito, atsiprašau, Gedos ir Žemaitės kažkokio kontekstu? Niekaip ne. Pasigėdau normalių klausimų, kurie rūpi paprastam žmogui. Pavyzdžiui, kokių? Nu, pavyzdžiui, ar reikia įteisinti civilinę sąjungą? Kas yra artimas ryšys? Kaip pasirinkti elektros tiekėją? Nuo kiek gramų jau dekriminalizuoti nuo kanapės? Kas turėtų būti atkabintas nuo krepšinio rinktinės sąrašo kandidatų? Nu jo, tiek daug gerų klausimų. O rašinėjom apie visokias gyvenimo prasmes ir literatūrinius įvaizdžius. Nu va, galėjau prakalbot žmoniškai. Aš ironizuoju, biški, Sūrskė. Aš šitap jūs ironizuojat. A jūs nenorėtumėt, kad, pavyzdžiui, dabar aš ant jumis ironizuočiau. Gal šitą nori šunė? Ponas kolega, nusiraminam ir grįžtam prie temos ir toliau tęsiam temų analizę. Kuo jums, pavyzdžiui, asmeniškai užkliuvo, pavyzdžiui, tokio rašinio temą, kuri vadinasi, kas turi vertę, bet neturi kainos? Tema iš savę yra labai nebloga, bet kodėl reikėjo remtis kokiu tais Marceliu Martinaičiu, ar tai kokiu tais Jonu Radvanu, tom tarpu, kai pirmasis rašinėjo lyriksus Kernagiui, o apie antro egzistavimą šešis nieko net iš viso nežinojo, iki dabar, kad vat sužinojo. Na, tai kokiais tada kuriejais reikėjo remtis? Dar kartą aš jums kartoju, reikėjo remtis kuriejų, kurio pavadinimas yra gyvenimas. Rašai temą pavadinimu, kas turi vertę, bet neturi kainos. Ir tada analizuoja tikrai nelengvą bei sunkią mano vorų ūkio situaciją. Jūsų ūkis turi vertę, bet neturi kainos? Čia švelniai tariant. Šitik vertės esu prijauginęs, a niekas nenori iš mane jos perpirkti. Nu gerai, a kokiu pastabu turi temai, ar sunku išsilaisvinti iš stereotipų, kur buvo rekomenduojama remti Šatrijos Raganą ir Vincu Mykolaičiu Putinu? Tai šiaip per rašinyskį atsakymas yra tik tais iš vieno žodžio sunku. Žinokit, su tokiu požiūriu, jūs išlaikytumėt ne abitūros, o barbitūros egzaminą. O, jūs išsilaisvinkit iš stereotipų, peliukas. Taip. Kokią paskutinę, pavyzdžiui, knygą jūs esat perskaitęs? Kapitono Tenkešo nuotykių piratai. Į Meksikos įlankoje. O tu, skaitovas. Skaitė Nyčės, viržmogi. Eik, jau tu skaitys jisai. O mes, vat, normalų žmonės, tęsime laidą. Labas vakaras. Jūsų ekranuose laida Valanda su Biruta. Ir aš, jos vedėja Biruta. Baltarusijos mokslas semimilnais žingsniais žygioja į priekį. Išradzimo, gen išradzimas, pasiekimą, keičia pasiekimas. O apie viską tai geriausiai papasakoti gali nikas kitas, o mūsų mylimas Aleksandras Grigorievičius Lukašenka. Dobrai vakaras. Evrika, kaip aš sakau, labas vakaras. Ir iš tikrųjų, bielorusiškas mokslas v žizni nebuvo tokiose aukštumose, kokiose aukštumose bielorusiškas mokslas yra dabar. Gerbiamas Aleksandrai Grigorievičiau, papasakokite, prašau, detaliau. Tau gal kartu parodysi, atkuda na Respubliku Belarus gatovilas užpalimasas? Jėkauju. Aišku, kad papasakosi. Raškas į šitaip. Belarusiškas mikroschemas yra didžiausios mikroschemas pasaulyje. Vėl jėkauju, vėl primario prezidentas. Iš tikrųjų, tai išradom pavadzininį karablį, kuriam įsivaizduokite, nereikia jokio vandzinio. A kas čia pačiai laiskite paklausyti taip jokinga? Prašom papasakosi visiems, pasijoksim. Ne, aš tik pagalvojau, kad čia yra dar vienas vykis jūsų pokštas. Čia joks ne pokštas, mirhužėlė. Čia visiškai rimtas dalykas. Pavandzininis karablis be vandzinio bus lygiai toks pat, kaip ir pavandzininis karablis su vandziniu. Tik be vandzinio. Nu, čia šiaip irgi senas bairis apie samurajus su kardu, kuris yra lygiai tas pats, kas samurajus bikardo. Tik su kardu. Mūsų išradzimai, žinokit, yra plačiai naudojami ne tik tai Respublikoje Belarusijoje. Pavyzdžiui, Lietuvos rinkai mes esam sukūrę išradzimą, kurį pavadinam Erika Švenčionienė. Čia tokia moteris, kuri moka kirsti Lietuvos Belarusijos sieną ir tarti įvairius žodžius? Ta pati, Belarusijos mokslo pažyba. Tak nepamirškit ir kito modelio, Kazimieras Juraitis? A jūs kur jūs žinot? Jis dar neužbaigtas. Neuželi kas nors jį jau paleido į gatves? Tai gal eikim, aš jums kartu pakažu. Parodysiu, kur paskutinį kartą jį mačiau, jeigu ten buvo tikrai jis. Su tokia barada buvo. Aha!
Ай, там породище, то рекс шунгауджам поскамбінці, каб чыта борздочу пагаў, то ж і шкулту ж я, шыта барзда. Štai ir pasiekėm laidos pabaigą. Rytoj nepasimatysim, bet rytoj yra pasaulinė dviračio diena. Dviračio, tai geras, tai smagiai prasimint savaitgalį, nu visi mes sekmadienį pasimatysime savaitį su dviračio žiniom. Iki. Iki.